O, pažįstamas garsas, jūsų sveikata, draugai. Klausykit, nu, kiek mes su jumis laiko nesimatėm? Aš manau, kad labai ilgai. Paskutinis turbūt Zizas on Air, kuris buvo podcastas šiokio, štai tokio tipo, turbūt buvo padarytas praeitą rugsėjį, man atrodo. Tai beveik metai, beveik metus laiko mes su jumis nesigirdėjom būtent štai tokiu principu, kai aš kalbu tiesiog į mikrofoną. Šį kartą prisegiau mikrofoną, o ne tiesiog į diktofoną įkalbu, nes kažkur stovelį palikau ir nežinau iš tikrųjų, kur tas stovas prisisukamas, o tiesiog jį padėti ant stalo, manau, kad nebus superinė kokybė garso. Tikiuosi, kad tai bus geriau. Palikau tą laidą čia įkištą, kad matyčiau, ar tikrai įsirašinėjai, nes žinokit, pastaruoju metu. Ir aš neėjau labai daug medžiagos, ir podcastai įrašinėjami, ir kursai įvairūs, ir baisiausias pogalais dalykas, kurį jūs galite pamatyti, tai kada jūs stabdot video, prieinat prie garso ir suprantat, kad diktofonas buvo išsijungęs. O jisai buvo išsijungęs ne dėl to, kad aš pamiršau pakraut bateriją, arba naują įdėt, arba dar kažkas. Tiesiog dėl to, kad kai jūs įdedat 2A, 3A, ar 2A bateriją į, pavyzdžiui, Zoomą, jisai jums rodo, kad viskas kaip yra ok. Ta prasme, trys padalos iš baterijos, trys iš galimų, viskas cool. Bet jūs tai rašot pusvalandį kurso, pirmą pamoką įrašot, atsiprašau, ir žiūrit, kad ups, neįsirašė. Ir suprantat, kad tau reikės raudonuot prieš autorių, tau reikės raudonuot prieš žmogų, su kuriuo įrašinėjau šitą video. Ir prasideda tiesiog sprogimas galvoje. Ir tu viską nekinti. Tu galvoji, kad viską tai nafik tiesiog sunišiuosiu pogalais. Tai dėl to dabar palieku visą štai čia ant stalo. Jeigu rašinėjom kursą, tai žmogų palieku diktofoną už nugaros. Aš ten sėdint, kai jūs dabar žiūrite, aš jums, sakykime, už jūsų sėdžiu, žiūriu, klausau tą kursą ir vis taip šonu pasislinku, pasižiūriu, aha, raudonai dega. Nes jeigu dega raudonai, reiškia garsas ir rašinėjimas ir viskas yra ok. Jeigu tik mygtukas lemputė raudonai nedega, reiškia, kažkas yra negerai, reiškia, pas mane jau toks prakaitas, čia nes tiesiog liesi ir viskas, tiesiog liesi prakaitas. Taip, štai tokia įžanga. Draugai, numeris vienas, parašykit komentaruose tiek iš jūsų, kurie nekarto nematėt nei vieno Zizas on Air ir iš vis nesupranta, kas čia po galais dedasi. Prasme, apie ką šitas kanalas? Čia kanalas atrodo ir apie verslą, ir apie saviugdą, ir apie automobilius, ir podcastai, ir ko tik tai čia nais nėra. O dabar dar kažkoks naujas formatas. Draugai, nesijaudinkit, šitas formatas buvo vienas pirmųjų, turbūt, vienas pirmųjų formatų mano kanale. Jisai prasidėjo 2016 metais, kada aš pirmą kartą paėmėjau, tada beje be vaizdo buvo, tiesiog buvo įrašinėjimas garsas ir viskas. Ir labai beje panašios struktūros bus podcastas, kaip buvo ir tada. Aš pradėjau tiesiog įkalbėti, sakykime, į mikrofoną, įkalbėjau savo, pasakojau savo, dėščiau savo mintis, pasakojau apie kažkokias naujienas ir pasakojau būtent apie tai, kas man yra įdomu ir aktualu. Tada man buvo labai aktualūs filmai, serialai, UFC, mes tada su jumis labai gerai žiūrėjome dažnai ir taip toliau. Po to, padaręs, man atrodo, 22 epizodus, aš vėl nustojau daryti, nes aš jau toks esu žmogus, kuris, jeigu kažkas jam nepatinka, jeigu jisai žino, kad tai jam neteikia kažkokios, tai kažkokio tai malonumo, tai aš to ir nedarysiu. Tai po 22, man atrodo, podcastų nutraukiau, beveik po metų sugrįžau, praeitais metais padariau, man atrodo, apie 10, galbūt 12, ne? Vėlgi supratau, kad viskas atsibodo, gana, iškalbėjau, viskas cool. Ir dabar vėl grįžtu, vėl dabar jaučiu, kad tarp mūsų kažkoks tai ryšys turi būti palaikomas būtinai. Ir dabar kalbėsiu apie tai, kas man patinka, kas dedasi mano gyvenime. Ir dažniausiai žmonės, o tiems iš jūsų dabar pasakau, kurie pirmą kartą girdi mane, pirmą kartą žiūri mane ir nesupranta, kas čia. Dažniausiai žmonės šį podcastą, būtent šį audio įrašą, beje, noriu bus SoundCloud'e į podcastų audio įrašą arba video įrašą, žiūri arba klauso, tiesiog dirbant, sporto metu, gaminant maistą, kažkur einant, bėgant, važiuojant savo automobilius, tiek važiuojant visuomeniniu transportu, nesvarbu. Tiesiog 20, 30, kai kada ir 40 minučių, tokio lengvo, sakykime, popsinio pokalbio, popsinio laiko su manimi. Taip, draugai, tie iš jūsų, kas pirmą kartą mane žiūri, tai aš esu Vadimas Zizas. Apie savo draugai ilgai nepasakosiu. Pasižiūrėkit, prašau, mano kanalą, pasižiūrėkit mano Instagram ir ten labai daug ką suprasit. Kodėl buvo toks įdomus atidarymas pačioj pradžioj? Todėl, kad tai, sakykime, praeitų metų mūsų tradicija. Tenais visą aš atidarinėdavau monstrą ir gerdavau. Ir toks garsas atidarymas, tas pšt, buvo tarsi mūsų toks tradicinis simbolinis. Tai šį kartą kažkaip be monstro, aš nežinau, šią vasarą vat, nesinori iš viso energetikų man gerti ir viskas. Visą praeitą vasarą atgerio pogalas energetinių gerių po du į dieną varydavau.
O šį kartą kažkaip nežinau, šią vasarą beveik nevartoju šitų energetinių gėrimų, nesinori, perėjau ant spraito ir spraitas beje šitas yra be cukraus. Aš nežinau kada, bet spraitas, man atrodo, prieš gerus metus tikrai pakeitė sudėtį ar ką, ar jis vis ta buvo be cukraus, nežinau, bet jisai dabar yra be cukraus. Ir dabar 100 gramų yra beveik 2 gramai tik tai cukraus ir viskas, tai yra labai labai mažai. Palyginus su Coca-Cola, man atrodo, 11 cukraus, tai beveik... 6 kartus daugiau. Tai čia jokia reklama, jeigu man spraitas pamokėtų, aš visiems jį parekomenduočiau. Spraitas kol kas man nemoka, tai aš tai jį tiesiog neapsuksiu. Neapsuksiu jums ir nerodysiu. Tai va, jūsų sveikata. Taip, draugai, apie ką jūs šiandien pagalai su jumis pakalbėsim. Su jumis šiandien pakalbėsim labai įvairiom temom. Ir pradėsim turbūt, aš kaip visada planelį pasirašęs šiandien savo užrašuose. Šiandien su jumis pakalbėsim apie tai, turbūt, kas vyko prieš gerą pusmetį. Nu, ko viskas, sakykim, taip prasidėjo, kodėl tokie pokyčiai būtent kanale, kaip aš iš vis gyvenu, kuo aš užsiminėjau. Pradėkime nuo to, kad visi, kas nori pasižiūrėti, kas yra Zios Academy, koks buvo mano verslas prieš tai, kodėl jo atsisakiau, kaip ir taip toliau, pasižiūrėkite mano podcastą, uždarau verslą, kiek uždirba Vadimas Zidas. Beje, aš jums paliksiu be abejo ir nuorodą aprašymę, kad jūs galėtumėt pasižiūrėti. Nes dabar į tai nesikoncentruosiu, nes nenoriu kartotis. Šį kartą su jumis noriu pakalbėti tokiom temom, kuriom mes su jumis dar nesam kalbėję. Ir aš live'ų dabar beveik nebedarau, kadangi vasara, kaip jūs suprantat, yra labai mažas aktyvumas žmonių ir aš puikiai jūs visus suprantu, arba tos, kurie nežiūri ir netgi nemato, arba neklauso manęs dabar. Aš suprantu, vasarą tikrai reikia ilsėtis ir jeigu mes gyvenam, sakykime, vien tik tai Lietuvoje, jeigu mes niekur neišvažiuojam absoliučiai, tai tikrai vasarą reikia džiaugtis. Tie 3 mėnesiai, nu, kada maksimum iki 5 mėnesių, nebūna. Gegužė, visą vasarą ir dar rugsėjas tikrai neblogas oras, reikėtų pasistengti ir gerai praleisti laiką. Tai aktyvumas mažas, tai aš dažniausiai tu ir live'ų nebedarau, ir tokių video kažkokių tai neišleidžiu. Tai va, šiandien su jumis pakalbėsim apie JAV. Numeris vienas pas mane užrašuose parašyto JAV, USA, tai būtent šitą temą aš nekalbėjau su jumis ir niekada jums nepasakoju, kaip man iš vis Amerika, ar man patiko, ką mes ten darėm ir taip toliau. Tai visų pirma, mes ten nuvykom, oi, dabar net pasakysiu, man atrodo 14, balandžio 14 dieną, balandžio vidury. Mes kartu su Povilu Petrausku nuvykom tenais, visų pirma, tai pasimokyt. Mes ten dalyvavom 3 dienų mokymuose pas Jeffą Walkerį, tai labai kietas bičas, man asmeniškai jo metodai nelabai patiko, tai papasakosiu kodėl, bet šiaip jisai rinko, jisai top vienas iš topinių, sakykime, visame pasaulyje, jo programas kainuoja dešimtis tūkstančių dolerių, labai brangios pas jį programos. Mes buvom 3 dienų įventę, vadinasi produktas Product Launch Formula, tai yra produkto starto formulė. Ir mes nesumikom numeris vienas visų pirma, būtent dėl šitos konferencijos, o po to nutarėm, kad jeigu jau važiuotų Ameriką, skris tenais beveik pusantros paros su persėdimu ir taip toliau, tai jau tenais praleis kažkiek daugiau laiko, negu vien tik tai tas 3 dienas konferencijų ir viskas. Kadangi man tai buvo visiškai nauja patirtis, aš niekada nebuvau už Atlanto, buvau gan skeptiškai nusiteikęs prieš JAV, nežinau kodėl, turbūt būtent ta televizijos įtaka, būtent tas visas šlamštas, kuris yra pastoj mums pilamas į tas ausis, kad jie tenais pernelik liberalus, kad jie pernelik laisvi, ten daug netradicinės pakraipos žmonių, ten daug kažkokių ištvirkelių, daug tūkių, anokių, Europoje tas pats, nu, nesąmonė visiška. Ir pas mane buvo toks nusistatymas, aš kažkaip buvau, nu, bleba, nu, reikia nuvažiuoti į Ameriką, bet nelabai norėjau. Man kažkaip Europą labiau patikdavo, Italija, Prancūzija, Vokietija, Norvegija, buvo Norvegijoje, tai iš tikrųjų buvo super. Bet nutariau, kad tikrai verta nuvažiuoti į JAV, nes nu, tai mano buvo didžiulė svajonė dar prieš keletą metų. Ir mes nutariam, kad mes važiuosim 2 savaitėm. Iš viso mūsų nebuvo Lietuvoje 2 savaitės. Maždaug 3 dienas mes praleidom skrentant pirmin atgal ir mes turėjom persėdimą pačioj Turkijoje, kadangi skridom su Turkish Airlines. Beje, skrydį su turkišu labai patiko. Kaina buvo, man atrodo, apie 600 eurų vienam žmogui pirmin atgal. Taip, pirmin atgal, apie 600 eurų. Ir Vilnius Stambulas. Stambulė, kadangi virš 10 valandų persėdimas turkišas aprūpina viešbučių, viskas iš tikrųjų super. Ir jau iš Stambulų tiesioginis su Los Andželes. Įsivaizduokit, nupiešiu jums tik tai jūs... Gerai, piešiu jums, kad jums nereikėtų tarsi apsukti viską veidrodiniu atspindžiu. Dabar taip, žiūrėkit. Vilnius, Stambulas,
Los Andželas. Tai mes iš Vilniaus ne į priekį, mes šiek tiek atgal ir į apačią, ir iš Stambulo jau pogalais. 13 valandų. 13 valandų mes skridome iki Los Andželo. Man labai patiko oro linijos. Povilas buvo užtaikęs į labai geras vietas, buvo pagavęs. Mes sėdėjom verslo klasę ir po verslo klasės pirma vieta. Ir mes sėdėjom čia, čia buvo trys eilės, ir antroje eilėje sėdėjo bičias, pas kurį buvo parašyta business. Tai reiškia, jis sumokėjo kaip už verslo klasę, bet sėdėjo su mumis, dėl to, kad tai visgi skaitosi kaip verslo klasėje papildomi bilietai. Vietos buvo, nu tikrai daug, galima buvo išsidrėbti, mano ūgis 1,82 m, aš buvau išsidrėbęs bilietą kaip tas 13 valandų. Maistas super, aptarnavimas super, viskas ok. Tai va, nuskridom mes tenais į Los Andželą, mes iš karto nuskridom. Pačią pirmą dieną mes 5 valandą jau buvom tenais vakare, pasiėmėm automobilį, išsinomavom ir dingom. Mums reikėjo važiuoti į Arizoną, į Phoenixą. Mes atskridom, mes atskridom trečiadienį. Taip, mes atskridom trečiadienį, jeigu aš neklystu, pokalbės, pamačiau. Mes atskridom trečiadienį, penktadienį, pas mus jau pirmą dieną buvo mokymų, 3 dienų. Tai mes trečiadienį atskridom, sėdom į mašiną ir nuvarėm jau Arizonos link. Nu, po Kaliforniją važinėjom, praleidom vieną dieną Las Vegase, vieną dieną mes praleidom, 3 dienas mes praleidom Phoenix'e ir po to grįžom mes į Kaliforniją. Nu, iš tikrųjų, žinokit, tam, kad visą tai papasakot, man labai gaila, kad gavosi jau toks vlogas, kurį jūs turbūt galbūt matėte mano YouTube kanale, man jisai pačiam nelabai patiko, nes mes filmavom tas emocijas gyvas, sakykim, ir tada buvo įdomu, tada buvo gera ir tada buvo linksma, bet tą pertik buvo tiesiog neįmanoma. Ir aš suprantu, kodėl jis jums nelabai patiko, kodėl jūs netaip aktyviai jį sužiūrėjo. Žiūriu, kad kamera kažkas čia balto yra. Tai va, ir labai gaila, kad aš būtent tokiu formatu filmavau, pasimokiau, daugiau turbūt taip nefilmuosiu, bet tai, ką aš patyriau per tas 2 savaitės beveik, buvo kažkas neįtikėtino. Ir žinokit, to tikrai rekomenduočiau kiekvienam nuvažiuoti, netgi nepasakysiu, kad į JAV, kadangi tenais yra 50 valstijų, KEM 9 yra kontinente ir Havaja 50 valstija, ir kiekviena valstija gan skiriasi viena nuo kitos, ir klimatas skiriasi, ir įstatymai skiriasi, ir valdžia labai daug kas skiriasi iš tikrųjų, bet rekomenduočiau jums tikrai, tikrai, tikrai nuvažiuoti į Kaliforniją. Įsivaizduokit, kad kiekviena valstija tai yra tarsi, norėjau pasakyti, mini valstybė, bet iš tikrųjų didelė valstybė. Kalifornija yra didelė, didelė valstija. Ir tikrai rekomenduočiau jums nuvažiuoti į Kaliforniją, ir jinai yra tiesiog didžiulė, atsiprašau. Mes pabuvojom tenais keliuose miestuose, nu sakykime, vienam mieste ir keliuose miesteliuose, bet mūsų tas vat, būtent road tripas, ta kelionė nuo Phoenix'o per Arizoną, nuo Phoenix'o per Nevada į Kaliforniją, nu buvo kažkas neįtikėtino, nu tiesiog wow. Negaliu jums apibrėžti, jūs matot visas tas nuotraukas, ane, kaip ten viskas atrodo, kaip ten viskas gražu, kaip ten iš tikrųjų tos pavyzdžiui užeigus, jūs važiuojat keliu ir žiūrit kažkokį tai užeigą, jūs užsukat, jūs einat vos ne kaip į salūną, sėdė tas barmenas, kuris trina tą stiklinę, jums taip pastumė tekylos, jūs padarot 50, ane, viskas autentiška, viską, ką jūs matot, filmas yra labai labai panašu, tas lygus, neįtikėtini lygus kelias, kuris drėbėsi, aš neįsivaizduoju, kiek tūkstančių kilometrų į priekį, labai tiesus kelias, įdomios spalvos, ir būtent ta geltonoji linija per vidurį, pas mus baltos linijos Europoje ir Lietuvoje, o ten būtent geltona linija ir jūs iš karto pasakysite, kad tai yra JAV. Ir Kalifornija, Nevada, Arizona, peizažai keičiasi labai greitai. Vienu metu jūs esat dykumoje ir absoliučiai tarsi nieko nėra šalia. Po to jūs matot, kad atsiranda kaktusai. Po to atsiranda, pavyzdžiui, tai vadinami Joshua Tree. Po to atsiranda kažkokie tai kalnai. Po to atsiranda lygumas. Po to atsiranda vos net piliakalniai kažkokie tai. Nu, tiesiog kosmosas, suprantat. Ir jūs važiuojat ir iš tikrųjų vieno to atvažiavimo buvo neįtikėtinas kaifas, neįtikėtinas malonumas važiuot visą tai patirt. Ir kaip yra sakoma, kad visa vat, laimė tai nėra tikslas. Laimė, malonumas yra būtent kelionė. Vat, ta visa kelionė, sakykime, buvo tiesiog wow. Ir tas didysis kanjonas, į kurį mes užtaikėm labai prastų orų ir buvo labai keista, nes mes prieš privažiuojant prie kanjonų kažkur 50 km, buvo tikrai geras oras, buvo saulėtas oras, kaip ir dabar karšta, viskas buvo super. Bet tik tai mes pradėjom artėti prie vieno iš skardis, man atrodo, vadinasi, rim angliškai, ten yra daug rim įvairių. Tai mes supratom, kad oras prastėja ir tenais ir debesų būdavo, ir šalta gan buvo, nes iš tikrųjų buvo apie 22-23 laipsnius
Arizonos valstijų, o mes kada priartėjom prie kanjono, ten turbūt nusileido 5 laipsniais minimum ir debesuota buvo ir buvo lietaus. Nu, jeigu aš jums bandyčiau dabar žodžiais papasakoti, kas yra Grand Canyonas, tai jūs tiesiog turbūt, jūs tiesiog nesuprastumėt, nes tą reikia pamatyti. Jokia nuotrauka, joks video, joks ten skrydis su dronu arba sraigtasparniu jums neperteiks to per ekraną, kaip jūs galite būtent tai visą pastebėti, matyti ir pajausti gyvai. Tai yra tiesiog wow, rekomenduoju kiekvienam. Na ir be abejo, Kalifornija, Los Andželas, ypatingai vienis miestelis, jeigu galima taip sakyti, miestelis arba rajonas, Santa Monikos rajonas, kur, nu, kur jums tiesiog nuneša, nežinau, man asmeniškai jisai nuneša stogą. Ant tiek jisai buvo kietas tas Santa Monikos miestelis, kur jūs mato tą tikrą idiliją, bent taip atrodo vaizdžiai. Suprantat, jūs važiuojate tokiu keliu, lygu keliu, yra saulėtas oras, žydras dangus. Yra šilta, ne karšta, bet šilta. Yra didžiuliai, didžiuliai tokie medžiai, kurių aš niekada nemačiau. Viskas labai gražu, jokių šiukšlių. Namukai tokie nedideli. Nu, realiai, kaip jūs vat, matot TV filmuose, serialuose, kine, ką jūs matot, realiai visą tai aš pamačiau toj pačioj Santa Monikui. Tos didžiulios mokyklos, tie universitetai su didžiuliais stadionais. Nu, tiesiog atima žadą ir jūs galvojat, blemba, aš galvoju, kad tai yra kažkokio kitoj planetoj, bet tai yra toj pačioj planetoj, tiesiog reikėjo perskristi Atlantą ir pamatyti tai. Tai yra neįtikėtina, gražu, įspūdinga, nunešantis stogą vaizdai, visa tai. Nu, sakau, man netgi dabar trūksta žodžių, tiesiog man trūksta epitetų, kaip apibūdinti būtent tą vietą, būtent tą Santa Moniką, kurią aš pamačiau. Tikrai rekomenduoju, pataupykit pinigų, užsidirbkit pinigų. Nežinau, nepirkit kelionių į Palangą ar Šventą, ar ten į kokią nors eilinę Turkiją ar Graikiją, kur jūs nuvažiuojat ir tik tai pavalgot, pamočinat, galbūt nemočinat, pavalgot, bet ten baseine pasimaudot jūroje, ten nuvažiuojat į vieną kitą ekskursiją ir viskas. Pataupykit pinigų, būtinai perskirskit Atlantą ir pasižiūrėkit, kaip žmonės gyvena ten. Man patiko ten, pavyzdžiui, tam pačiam Venise, mes gyvenom kelias naktis Venise ir vieną naktį Santa Monikoje. Nuvažiuoju, ten labai daug iš tikrųjų galingų, įspūdingų, gražių automobilių, kabrioletų, kadangi šiltas oras, tikrai prabangus namai, namai, pavyzdžiui, namukai nedideli kainuoja tikrai daug, 4, 5, 6 ir daugiau milijonų dolerių. Tikrai jau tokios kainos, mes domėjomės, kalbėjome su nekilnojamo turto brokeriu, mes tiesiog nustebom ten 5 lemai, 5 lemus kainuoja namas, nu kažkas wow iš tikrųjų. Tai... Nuvažiuokit būtinai ten, pasižiūrėkit, kaip ten žmonės gyvena. Būtina, tiesiog būtina nuvažiuoti tenais, pasižiūrėti ir automobilis, pavyzdžiui, atvažiuoja 911, Porsche'as, naujos, gražus. Ir išlipa bičias ir iš tos mašinos išlipa taip paprastai. Tai jam yra įprasta. Jisai nenori pasirodyti jokių tokių tipo kažkokių tai gestų, jokio tokio snukio kažkokio tai keisto, tokio jokios absoliučiai arogancijos. Ir ten daug tokių iš pravažiuoja Ferraris, pravažiuoja Mercedes'as kupė, pravažiuoja Kabrikas BMW naujausias, M-kės. Nesvarbu, žmonės tokie paprasti. Jie išeina iš savo 5 milijonus kainuojančių namų, labai paprastai, jie sveikinasi. Vieną sekundę jūs žiūrite žmogų, vieną sekundę ilgiau jūs pažiūrėjote žmogų, jisai iš karto, hey, how you doing, kaip sekasi, kaip laikais, kas naujas, ir taip toliau. Žmonės labai paprasti ir tas paprastumas man iš tikrųjų žmonėse labai labai patiko, taip kad draugai, kas nematė vlogo, pasižiūrėkit, bet tikrai, tikrai verta nuvažiuoti į JAV, į Kaliforniją, būtinai nuvažiuokit, pasižiūrėkit, nes, nu, tai visiškai kitas pasaulis. Sakau, aš galvoju, kad tai kita planeta, bet... Taip, apie JAV papasakojom. 3 dienų mokymai. Kada mes tenais buvo mokymuose? Kas mane patiko? Mane patiko tai, kad aš iš pat pradžių nesupratau, kas būtent taip įrenginys. Aš žinau, kad tai bus apie e-komerciją, kaip kurti produktus, elektroniniai erdvėjai pardavinėti, marketinguoti juos ir taip toliau, promyti. Viskas super. Bet po to aš tik supratau, kad šitas renginys buvo, yra programos pas jį, kurios kainuoja nuo 2000 dolerių. Ir tie iš jų, kurie nusipirko šitas programas, tiem iš jų yra daromi keli eventai kasmet, gyvi. Ir iš viso pasaulio visi tie žmonės, kurie superka tas programas, susirenka būtent į tą eventą ir dalyvauja. Ir jie susirenka, man atrodo, patys tie, kurie turi programas nemokamai, o draugą gali atvesti, pavyzdžiui, mane atvedė už 100 dolerių. Tai va tas eventas buvo tai tarsi toks susibūrimas, tarsi toksai didelis, didelis mytas. Ir man nepatiko, kad ten buvo labai daug pilstumo, daug vandens. Ir man labai patinka, kai yra kalbama, sakykime, abstrakčiai apie kažką. Aš atėjau tenais, norėjau sužinoti, kaip tinkamai, efektyviai
reklamuoti ir pardavinėti prekes elektroninėje erdvėje. O tenais aš iš visų 3 dienų turbūt, nu, kokybiškos medžiagos gavau gal 3, galbūt 4 valandas iš tikrųjų. Ir tas man nelabai patinka ir po to pačiam turbūt podcast'o šito gale aš jums papasakosiu, ką būtent aš rengiu ir kodėl man nepatinka teorija, aš labiau už praktiką, už tai, kad kaip daryti ir taip toliau, pagal popierių, pagal visą, sakykime, blueprintą, kaip visą tai padaryti. Tai va. Pas mane toliau čia yra parašyta, papasakot, kas vyko toliau, kad aš grįžau po JAV. JAV, kai aš buvau, buvo publikuojamas vienas video. Tas video vadinasi, kodėl tapau vegetaro arba veganą. Ir suprantat, tai kokios reakcijos aš sulaukiau, ir tai buvo jau antras video, kurios reakcija man labai nepatiko. Pirmas video buvo apie nekilnojamo turto brokerius, apie Capital Team. Ir iš tikrųjų, tai yra mano draugai, mes su vienu iš brokerių, su Domru, sako, dažnai bendravim, susitinkam, tai mano draugas. Ir aš padariau video nepareklamuoti jų biurą. Aš padariau video neparodyti, kad ateikit pas juos dirbt, arba kreipkitės į juos, kokie jie kiti. Tenais nebuvo nei vienos reklamos, bet daugelis iš jūsų, nežinau, galbūt ne čia žiūrinčių, bet tada pažiūrėsiu to video, pradėjo mane kaltinti reklama, kad man sumokėjo štai ir taip toliau. Okay. Ir kaltinkit, viskas ok. Tai netiesa, galiu ranką, kad mikrofoną nekliudyti, ranką prie širdies galiu pridėti, nei cento negavau už tą video, nei cento, absoliučiai. Ir svarbiausia, kad pradėjau įžeidinėti tos žmonės, kad ten apgavikai, ten kažką apgaudinėja, iš mačiučių uždirba pinigus, nereikalingi tokie žmonės, iš vis nesąmonė, kuo čia užsiminėja, nereikia tų brokerių ir taip toliau. Nu ok, čia man buvo vienas jau skambutis, kad kažkas ne taip ir turbūt kažką reikėtų keisti. Nu ir antras video, kodėl aš tapau veganų brūkšnelis vegetarų. Laikai, dislaikai, tai čia pofig. Ir suprat, o aš dabar tiesiog kelis komentarus perskaitysiu, kad jūs suprastumėt tą būtent absurdo ribą, kurios link žmonės priartėjo komentuodami. Kai esi veganas, bet taip pat pasirašė sutartį su Voltu ir reklamuoja, kokie skanos burgeriai žuvyti. Be abit, aišku. Marius Duoblis. Mario, Volt yra labai daug įvairiausių restoranų. Ir jeigu aš esu veganas ar vegetaras, aš nestoviu su pistoletu prie tavo smilkinio arba su peiliu prie šono ir nesakau, kad ir tu privalai valgyti tik tai augalinį maistą. Aš to nesakau. Mes su Voltu nesam pasirašę jokios sutarties. Aš esu gavęs nuodos kodą. Beje, nuodos kodas yra Zizas. Ir nauda eina ne tik man, bet nauda ir didžiausia eina būtent, pasižiūrėjau, didžiausia nauda eina būtent jums. Nes jeigu jūs Volto programėlį įvesit nuodos kodą Zizas, jūs pirmam užsakymu gausit 6 eurus. Taip aš irgi gaunu tuos 6 eurus. Bet aš iš jūsų nieko nepasiimu. Jūs gaunat 6 eurus ir aš gaunu 6 eurus. Ir jeigu jūs pasižiūrėsite štai tą video, tai kur yra Volto reklama, tai visiškai neprikotinais ta mėsa. Tas video, kuris buvo nufilmuotas su burgeriu, tai ten burgeris buvo vienas su žuvim, kitas nepamenu su kuo, ir buvo trečias žmogus, tai yra mūsų operatorius Valentinas, kuris valgo mėsą. Ir aš jam niekada nesakiau, gal tu nevalgyk daugiau mėsos. Mes pietavom visi ir mes užsakėm maistą ir tam, kad pareklamuoti, kad ten yra ne tik veganiškas arba vegetariškas maistas, bet kad ten yra ir picos, ir burgeriai, aš įtraukiu ir būtent tą burgerį į reklamą. Prie ko čia pasirašyta sutartis su Voltu? Voltai yra ir daug veganiško ir vegetariško maisto. Atsipeikykit. Zizai, o tavo striukė iš ko pasiūta? Demonas Mkalajūnas. Demonai. Pačio podcasto metu aš pasakau, kad šita striukė, pavyzdžiui, jūs turite pasirinkimą. Ir ta striukė, kurią aš dėvėjau ir kuri iki šiol kabo pas mane spintoje, yra padaryta iš eko odos, ne iš tikros odos. Dar vienas žmogus buvo parašęs, dabar turbūt nesurasiu komentarą, kalba Zizas, kuris važinėja BMW, kur yra odinės sėdynės. Tai man ką dabar daryti? Ieškoti automobilį, kur yra tik tai veliūras arba dar kažkas? Aš nesakau, kad nereikia to daryti, bet jeigu galima pasistengti ir, sakykime, nepirkti striukės, kurios kokybė nieko, pavyzdžiui, nesiskirs nuo eko odos, jeigu aš nekalbu ten apie 1000 eurų kainuojančias striukės, tai galima tą pasirinkti. Ir aš, pavyzdžiui, pasirinkau, kai aš pirkau striukę Zarai, aš nusipirkau būtent iš eko odos pasiūtą striukė. D
dar kelių, tiesiog ieškau dar kelių komentarų. Nepiktai tema apie veganizmą, bet striukė tai odinė. Dar kartą, pasižiūrėkit, prašau, pasižiūrėkit video, po to komentuokit. Pokalbį būt su veidrodiniais sakiniais, žiauri nepagarba pašnekovui. No eye contact. Vėlgi, podcast'o metu aš buvau nusiėmęs kelis kartus tuos sakinius. Ir man tiesiai akis pigino saulė. Nes mes, kaip tu matai, almantai, filmavom gamtoj. Ir jeigu man šviečia saulė, kodėl aš negaliu užsidėti akinių? Ir jeigu tau kažkokia tai yra problema su eye contact, kaip tu pavyzdžiui, no eye contact, arba jeigu tau yra problema su nepagarba pašnekovui, tai žinokit, nepagarba pašnekovui galima įrodyti ir turint akių kontaktą, ir kalbant, vadinant žmogų jūs. Galima parodyti bet kokią pagarbą. Bet akiniai tai tikrai čia visiškai neprie ko. Nu, čia dabar skaitau, nu tiesiog, kursorių kaip ir kai, nieko iš tavęs nuo to veganizmo neliko, kaip žmogus anksčiau atrodė, dabar perkaręs kaip durtis. Galų gale, paskutinis komentaras, kurį aš perskaičiau tada, kuris mano manimo buvo tiesiog neadekvatus, tai žmogus, dabar tiesiog negaliu cituoti, nes reikia ieškoti, nes 106 komentarų berus. Kai žmogus parašė, kad dabar veganizmas, po to homoseksualizmas berus. Ta prasme, žmogus sulygino veganizmą, vegetarizmą su homoseksualais, su netradicinės lyties atstovais. Prie ko čia? Ir aš supratau tada, kad tada aš jau supratau, kad atvažiavom, sustabdykit, prašau šią planetą, aš norėčiau išlipti, nes, nu, tokio lygio nesąmonio aš nesu girdėjęs turbūt per savo gyvenimą. Man dabar 30 metų ir aš tokio nesąmonio turbūt niekada nesu girdėjęs. Tai va tada aš nusprendžiau, kad gana. Iš kažkur atsirado mano kanale daug budulių, tas iš kažkur, tai aš turbūt, nu, tokio, mano buvo 3, man atrodo, du tai tikrai konkursai, vienas su Xbox'u praeitą rudenį ir po to šį pavasarį buvo su PlayStation'u ir aš turbūt numanau, kad būtent tokio konkurso būdu atėjo visi tie būduliai, kurie lygina veganizmą su gėjais, kurie nesupranta, kad striukėje gali būti pasiūta iš eko odos, o ne iš tikros odos. Nu, ten tiesiog buvo kosmosas. Ir kai man palygino, kad žuvis irgi turi smegenų, dar kažko, vėlgi, podcast'o metu aš pasakoju, kad jeigu aš negaliu nužudyti karvės, oškos, avies, vištos, tai aš ir nevalgau jų. Aš galiu nužudyti ir žudydavau tikrai nemažai žuvies, nes dar prieš 15-20 metų buvau didelis mėgėjas pažvejoti, mes su tėvu nemažai žvejodavom ir aš pagaudavau žuvį ir nukirsdavau jai galvą. Ir dabar aš valgau žuvį, ir visą kitą maistą apart mėsos. Bet niekam nesakau, kad jūs mėsėdžiai esat buki, kvaili ar dar kažką. Tiesiog sakau, pagalvokit, susimastykit, pavadinkit, tiesiog pabandykit. Aš irgi galvoju, kad aš be mėsos niekada negalėsiu. Pabandžiau, man patiko ir viskas. Kodėl aš perėjau iš vegano į vegetarą, po to irgi podcast'o metu pasakau, taip kad nenorėčiau čia koncentruotis. Tai tada aš nutariau, kad šitų būdulių reikėtų atsisakyti, jos reikia kažkaip atskirti, sakykime, ir viskas. Todėl aš supratau, kad visi verslo video, kur man sakė, kad už Revolut aš paėmiau pinigus. Nepaėmiau ne centų, nepaėmiau hebra ne centų. Kokia man prasme būtų meluoti, jeigu paimčiau pinigus, sakyčiau gražuolis ir gerai pasireklamuočiau. Man Revolutas sumokėjo babkių, jeigu norit, kad papromičiau jūsų verslą, parašykit man mailą, pasakysiu, kiek sumokėt ir mes atvažiuosim pas jūs, padarysim jūsų video. Po to buvo video apie emigrantą, apie Lytiškį, kuris atidarė restoraną, irgi pasipylė nemažai šūdo. Po to buvo video, man atrodo, su Ališo Kaladinė, su Aliga Džeivo. Irgi nes buvo komentarai, kad parduota ir man už tai sumokėjo pinigus. Po to tie nekilnojami brokeriai ir taip toliau. Hebra, tam, kad padaryt video, pavyzdžiui, su laikrodžiais, su Vostok Euro buvo irgi kosmosas, tam, kad padaryt video su Vostok Euro direktorium, kad jisai parodytų visas savo patalpas, visus savo procesus, kaip jisai viską tai daro, man reikėjo tokį kelią nemažą praeit, kad jūs apsišiktumėt, taip pat tie, kurie rašė neigiamai. Ir ne tai, kad jie man nemokėjo pinigų, tai aš buvau jiem pasiruošęs sumokėti babkes, kad jie tik tai mane įleistų, kad aš padaryčiau gerą turinį. Bet jeigu Hebra nemoka nemokamai, tinkamai panaudoti medžiagą, tai ok, padarėm planą ir dabar iš tikrųjų
Virš 200 žmonių pas mūsų Razijos Akademija, kurie nusipirkė planą sidabrinį už 299, kurie mato verslo vlogus, kurie dalyvauja Razijos Akademijos susitikimuose su verslininkais, su įdomiais žmonėmis ir kurie žiūri kiekvieną savaitę podcastus. Tai vat viskas. Tai tiesiog norėjau dar kartą papasakoti apie tai, dėl ko buvo tai padaryta ir dėl kokių būtent komentarų. Gėjus, veganas. Vienas žingsnis nuo vegano iki gėjus. Taip, serialai. Grįžtam prie to, ką aš dabar žiūriu, ko laukiu ir kas įdomesnio buvo, sakykime, per tą, bent jau per vasaros 2 mėnesius. Iš tikrųjų, tai iš serialo pusės tai viskas labai prastai. Antras sezonas Westworld, pirmą seriją pasižiūrėjau ir ant tiek, ne tik, kad nepatiko, bet ant tiek buvo neaktualu, nebeįdomu, nesudomėjo, kad aš netgi pamiršau apie tą serialą ir prisiminiau po gero mėnesių, galbūt netgi daugiau, kada jau beveik visas serialas buvo pasirodęs. Iš įdomesnių dabar laukiu Better Call Saul, 4. sezonas, vėlgi nesuperinis serialas, bet toks laiko praleidimų visai neblogai, plus pats veikėjas man įdomus ir kaip tik šiandien naktį pasirodo 4. sezono 1. serija, kur yra sakoma, kad būtent visi veiksmai jau persipins su veiksmais, kurie vyko Breaking Bad serialo metu. Tai reiškia, bus kažkas įdomaus ir aš labai tikiuosi, kad bus kameo Heisenbergo ir Jesse bus tikrai kameo. Labai labai to tikiuosi ir tikiuosi, kad bus geras sezonas. Iš vienos pusės labai nemažą staigmeną man padarė Tarnaitės pasakojimas, man atrodo, ne, tai vadinasi lietuviškas serialas Handmaid's Tale. 2. sezonas pasirodė per Hulu. Hulu yra vienas iš streamingo servisų Amerikoje, kaip Amazon, kaip Netflix, nu kaip dabar jau Amazon, kaip Netflix, dar kažkoks yra, nepamenu, didelis. Ir Hulu kelis metus išėlės jau bandė paleisti gerą frančizę ir šitas serialas tiesiog atnešė jiems labai daug žiūrovų, labai daug gerų atsiliepimų ir šiais metais pasirodė vat, visai nesiniai 2. sezonas, 13 serijų, pirmam sezonui buvo 10 serijų. Iš pradžių mane šitas serialas užkabino, labai įdomus buvo pasakojama tarsi nuo pirmo asmens ir timeline'as buvo perpintas keliais skirtingais laikais. Man patiko, bet kažkaip po to supratau, kad pirmo serialo pabaigoje jau prasidėjo tokie, tai vadinavo vos ne Santa Barbara, ir 2. sezono beveik nepažiūrėjo, mano žmona žiūrėjo, tai aš visi įsijungdavau, pasižiūrėdavau, kas ten vyksta maždaug, ir supratau, kad per tas 13 serijų realiai nieko ten labai įdomaus, gero mums ir neparodė. Tai jeigu norit praleisti laiką, laiko praleidimu, sakykime, prastumimui, galbūt neblogas serialas, bet nieko ypatingo. Ballers, laukiu Ballers, iki 30 minučių serialas apie pinigus, apie verslą, apie gražius vaizdus, apie amerikietišką futbolą ir The Rock Johnson vaidina patį save, kaip ir kiekviename filme arba seriale, visai neblogas. Serialas, vėlgi, 30 minučių, kaip tik kai kažką valgot, pasižiūrėt vieną serijį per savaitę, super. 4. sezonas startos, man atrodo, po 2 savaičių. Animal Kingdom 3. sezonas nepatiko, visiškas šlamštas, nusirito kažkur, 3 serijas pasižiūrėjau, toliau netiesiu. Ir žinokit, viskas, ir labai skurdus dabar laikas pas mus yra su TV serialais ir filmais šią vasarą būtent, labai prastai. Šią vasarą nėra mums įprasto Game of Thrones, šią vasarą nėra pas mus Ray Donovan, 5. sezonas buvo labai beje prastas, yra sakoma, ir kad 6. sezonas visgi pasirodys, bet mes nežinom, kada. Yra labai prastai, žinokit. Ir filmų prasme, tai irgi Deadpool'as visai vat neseniai pasižiūrėjau kine, pavėluotai, bet pasižiūrėjau tikrai, ne tai, kad nustebino, mane pirmoji dalis labai nustebino, aš galvoju, kad bus šlamštas, galvoju, kad bus bairė vien tik tai apie papus, pimpalus, užpokalius ir taip toliau, bet nu, taip ir buvo, be abejo, taip ir buvo, bet mane užkabino, aš labai gerai praleidau tas 100 minučių ar kiek kokios trukmės tas filmas, man patiko ir einant į 2. dalį tikrai nenustebau, tas pats lygis, man labai labai patiko tas filmas, toks prasiblaškimui super tinka. Avengeriai, be abejo, keršytai, 3. dalis. Aš buvau labai smarkiai nusivylęs šito filmu, mes šitą filmą žiūrėjom su Povilu dar būdant JAV, Los Andželė, pažiūrėjom Beverly Hills'e, IMAX'e. Nu, nežinau, visas filmas nufilmuotas ant green screen'o. Nu, tiesiog nežinau, tai blogėtis yra geresnis negu tas pats Steppenwolf'as iš Justice League. Blogėtis neblogas, nu, bet jisai nupieštas kažkaip. Nu, man pats filmas nelabai patiko. Neblogai aš praleidau tas 2 valandas. Nu, nežinau, man atrodo, kad per daug. Ir kaip jie yra pasakę, Marvelis, kad
su sekančiais keršytojais, sekančių metų balandžio, man atrodo, pabaigoje vėlgi pasibaigs trečioji fazė ir prasidės ketvirta fazė būtent šitos universe. Kažką jie turi pakeisti, nes tokie filmai jau tikrai pradeda atsibosti. Nu ir vasarą Ant-Man tai yra skrusdėliukas, man atrodo, lietuviškai vadinasi. Skrusdėliukas ir Vapsva. Vėlgi, pirmoji dalis mane nustebino turbūt savo paprastumu, toks irgi light, labai light. Nu kaip ir visi beveik Marvel'io filmų. Labai lengvas, labai toksai geras laiko praleidimas, jeigu norit neįjungti savo smegenų ir tiesiog kažką pasižiūrėti, kai kurie bairiukai tikrai neblogi, tai kaip pirmoji dalis, taip ir antroji, visa nieko, galima pasižiūrėti ir vėlgi, lengvam laiko praleidimui galbūt rekomenduočiau. Nebūtinai kine žinokit, nes vėlgi 3D, šlamštinis 3D, tai rekomenduočiau tiesiog namie turbūt su popcornu arba su geru maistu, su pizza, burgeriu, ką jūs ten valgot, kai čitinat, tai rekomenduočiau. Ir žinokit viskas, daugiau nieko negaliu parekomenduoti, pats nieko beveik nežiūriu dabar. Pradėjau žiūrėti senesnius filmus, kurių dar nesu matęs, kol kas nieko gero negaliu parekomenduoti. Vakar kažkaip buvo būtent tokia nuotaika su žmona pasižiūrėti kažką lengvo ir prisiminėm, kad vieną kartą tik tai žiūrėjom, kada tik filmas pasirodė, Intouchables. Tai pasižiūrėjom Intouchables, tikrai geras prancūzų filmas, kurio beje remake'as, tai yra rekonstrukcija, sakykime, taip įvyks, man atrodo, ar šiais metais, ar sekančiais metais Holivude. Brian Cranston vaidins tą neįgalų žmogų su negalia. Brian Cranston tai bičios iš Breaking Bad. Nu blemba, nežinau, ar galima bus atkartoti tą neįtikėtiną duetą tarp tų dviejų prancūzų. Taip, gerai, filmai, serialai, viskas. Iš muzikos kažką parekomenduoti galėsiu sekančio podcast'o metu, kadangi jums jau pasakosiu apie mūsų Italiją. Italijos nuotykius, kaip mes tenais praleidom 7 dienas, kaip mes keliavom per 4 miestus, ką tenais matėm, kokiam koncerte buvom. Tai viską tenais jums draugai papasakosiu ir parekomenduosiu vieną rock grupę, jeigu jūs jos nežinot, negirdėjot, aš manau, kad jūs būsit maloniai nustebinti. Taip, žiūrėkit, knygų rekomendacijos. Mes pradėjom bendradarbiauti su Audioteka ir kartą ir 2 savaites, tai yra 2 kartus per mėnesį, mes sutarėm dėl tam tikros knygos, kuri yra siūloma už 4,99 €. Ir nesvarbu, kokia jos kaina audiotekoj iš vis tam laikotarpiu yra, bet būtent su nuolaidos kodu vėlgi Zizas, pasirinkta knyga kainuos 4,99 €. Nu, pavyzdžiui, buvo Napoleon Hillmas tik ir būk turtingas, beveik 20 € kainuojanti knyga, mano visiems sekėjim, jinai kainavo beveik 5 €. Kitas Napoleon Hill šedevras irgi Pergudrauti velnią, tas pats. Marko Mansono The Subtle Art of Not Giving a Fuck. Subtilus menas nekrušti savo proto. Berods taip lietuviškai vadinasi knyga. Irgi, man atrodo, apie 18-19 € kainavusi knyga. Tas 2 savaites maždaug buvo kaina vos 4,99 €. Dabar, vat, jeigu jūs žiūrite šitą video, iki rugpjūčio maždaug 15 dienos, legendinė, labai popsinė, paprasta labai knyga, kuri verčia susimastyti. Vienuolis, kuris pardavė Ferrari, vėlgi už superkainą 4,99 €. Draugai, jeigu norite įsigyti šią knygą, tai spauskite ant nuorodos aprašymę, įveskite nuorodos kodą Zizas, bet tik tai per naršyklę, ne per pačią aplikaciją, bet tik tai per naršyklę. Tada gausite tą superinę kainą 4,99 €. Knygų rekomendacijos. Žiūrėkit, kadangi mes pasirašę sutartį su Audioteka ir gaunam gerus pasiūlymus, tai esu ir čia perklausęs knygų nemažai iš viso ir kitose platformose, nes kai kurių knygų audiotekai nėra, kai kurias knygas aš klausau angliškai, pavyzdžiui, tą patį Marką Mansoną aš klausiau angliškai, nes buvo labai geras įgarsinimas, man labai patiko. Kai kurias knygas klausau rusiškai, nes audiotekai kol kas jų nėra. Ir parekomenduosiu jums dabar dvi knygas parekomenduosiu. Paminat, praeitais metais aš buvau nutaręs, kad po Jūrijos Slavos podcast'o jis man padovanojo 2 knygas, Roberto Kiyosakio, tai Turtingas tėtis ir Vargšas tėtis ir antrąją dalį. Ir aš tada perskaičiau jums turbūt kokias 3 valandas šitų knygų ir po to susimačiau, kad pogalas tai yra piratavimas, to daryti negalima. Ir po to kažkaip aš užmečiau toks knygas, nors
Man jos tada patiko, aš nežinau, kodėl aš jų nepaskaičiau iki galo. Ir tik tai šiais metais aš supratau, kad nu, aš perskaitęs gal per tą pusmetį 3, galbūt 4 knygas, aš supratau, kad skaitymas yra tiesiog ne man. Ir aš daug blaškausi ir aš negaliu susikaupti, sakykime, ir sėdėti, skaityti, vat, sėdėti ir skaityti, nes mano mintis kažkur kitur. Man yra žymiai patogiau klausytis knygų. Ir vėlgi, jeigu jūs esat labai panašus į mane, man pasirodė, kad neįsirašinėjo vaizdas. Sakau, paranoja. Jeigu jūs esat labai panašus žmogus į mane, kuris negali sutelkti savo dėmesio arba neturi laiko skaitymui, nenori pirkti knygų ir taip toliau, jums puikiai alternatyva, žinokit, klausyti knygas. Tai yra superinis būdas pasisavinti informaciją. Tai aš perklausiau Turtingas tėtis, Vargšas tėtis jau po to ir labai patiko šitą knygą, po to perskaičiau ir Pinigų kvadrantą ir po to dar perskaičiau Kiosakio kartu su Donaldu Trumpo knyga Midaso prisilietimas. Nežinau, kaip lietuviškai verčiasi šita knyga, iš tikrųjų, nes aš klausiau rusiškai jinai vadinasi dar Midasą, angliškai vadinasi The Touch of Midas arba Midas Touch, kažkas panašaus. Žiūrėkit, Turtingas tėtis, Vargšas tėtis, tai yra ta knyga, kuri turėtų būti skaitoma mokyklose, mano manimu, maždaug nuo 10 metų amžiaus, labai paprasta knyga, labai paprasta, bet neprasta. Labai paprasta knyga, labai gerai parašyta, labai lengvai, suprantamai, visiems aiškiai parašytos mintis, parašyti dėsniai. Tikrai rekomenduoju šią knygą skaityti, jeigu jums dabar, nežinau, 30 metų ir jūs turite vaikų, kuriems dabar yra ten nuo 7 ten iki 15 metų, būtinai, jeigu patys neskaitėte šios knygos, tai perskaitykit ir būtinai parekomenduokit perskaityti savo vaikams. Jeigu jie neskaito, nemėgsta skaityti, negali sutelkti dėmesio, jeigu pas juos yra klipinis mąstymas, kas yra būdinga būtent mūsų, ne mūsų, o jau kitai kartai, tai vadiname Z kartai, kuri gimusi 2000-aisiais ir vėliau, tai būtinai duokit jiems perklausyti šią knygą. Turtingas tėtis, Vargšas tėtis yra neįtikėtina knyga ne tik apie pinigus, bet apie suvokimą, apie gyvenimo labiau suvokimą, bet iš tos materialiosios pusės. Tai tikrai rekomenduočiau. Ta antroji knyga, kurią aš skaičiau, Pinigų srauto kvadrantas, tikrai gera knyga, jeigu jūs norite susikoncentruoti į tai, kad būdami 40-50 metų jau, sakykime, taip išeiti gerąją prasme į pensiją ir kad jau pasyvios pajamos sudarytos verslais, nekilnojimų turto, investicijom, žaliavų pirkimų ir taip toliau atneštų jums pasyvias pajamas, tai ta knyga tikrai gerai, tikrai tinka tam, tikrai gera ir tikrai rekomenduočiau. Pinigų srauto kvadrantas. Na ir ta trečioji knyga, kurią baigiau klausyti prieš geras 2 savaitės, tai kaip ir minėjau, Trumpo ir Kiosakio duetas Midaso prisilietimas. Knyga gan nauja. Parekomenduočiau jums taipogi ją perklausyti. Štai ten yra labiau susikoncentruota 40 minučių, ne, virš 40 minučių, kada jau kalbu non-stop, tada prasideda va tokie bairiai. Ta knyga rekomenduočiau perskaityti, jeigu jūs galvojate apie verslą, apie nuosavą veiklą, apie savo hobio galbūt įdarbinimą, apie komandos formavimą, apie partnerių paiešką, apie darbuotojų paiešką, apie santykius su kitais žmonėmis, tik ne su antra puse, sakykime, būtent sukūrimą. Ta knyga tikrai padės suvokti, suprasti tokias smulkinas, kur atrodo, nu blemba, visi mes jas žinom, bet kai jums patikė tai du nuitinsi kaimingi žmonės, Kiosakis, kuris yra multimilionierius, Trumpas, kuris yra multimilionierius, ir jūs galite sakyti, kad jisai toks arba anoks, bet bičas kažkada buvo skolingas labai didelius pinigus, dešimtis milijonų dolerių buvo skolose, po to jisai, sakykime, atgimė iš naujo, pastatė tiesiog imperiją, didžiulę imperiją, ir dar negana to jisai tapo JAV prezidentu. Nu, tai yra tiesiog neįtikėti, tai yra vos ne Cinderella story, kaip sako amerikiečiai. Ta prasme, tai yra tiesiog kažkas nerealaus. Taip, jo tėvas buvo verslininkas, taip, jo tėtis buvo milijonierius. Bet jeigu tu jūs perklausit tą knygą, jūs suprasti, kad jo tėvas jam mažai ką iš tikrųjų ir davė. Ir netgi jeigu tėvas jam duotų viską, visus pinigus šioje žemėje, tai tikrai negarantuotų jums to, kad jūs galėtumėt vieną dieną tapti JAV prezidentu. JAV prezidentu. Didžiausio be abejo pagal teritoriją ir pagal gyventojų skaičių, bet galingiausios ir turtingiausios šalies žmogus numeris vienas. Tai yra
įtakingiausias žmogus pasaulyje, vienas iš įtakingiausių pasaulyje žmonių. Rekomenduočiau tas knygas. Parekomenduosiu būtent Roberto Kiyosaki ir jo visą kūrybą. Turtingas tėtis, vargšas tėtis. Yra dar antroji jo knyga ir aš nepamenu, žinokit, kaip jinai vadinasi. Bet jinai sekanti po turtingo tėčio, vargšo tėčio, po to eina pinigų srauto kvadrantas, po to buvo dar kelios jo knygos ir jeigu aš neklystu, yra būtent šita naujausia, tai yra su Trumpo Midaso prisilietimas. Taip pat visiems draugai tikrai, tikrai rekomenduočiau. Taip. Tie iš jūsų, kurie pirmą kartą žiūrite arba klausot šitą podcastą, žinokit, kad tai yra toks formatas, kur aš nieko absoliučiai nemontuoju, nieko ant viršaus neužmetu. Tai yra toks, tarsi live transliacija, tarsi aš su jumis gyvai pabendravau. Taip, kai aš jums pasakau, kad man nelabai patinka teorija, bet man labiau patinka praktika, dabar, žinokit, sėdžiu prie vieno projekto, kuris reikalaus labai daug pastangų, labai daug nervų, labai daug pinigų, mano asmeninių pinigų. Ir va čia aš esu atsispausdinęs Brendono Brušaro kursą, kaip sukurti online produktą ir kaip jį pardavinėti. Aš kaip ir žinau, bet naujos žinios visada yra vertingos, naudingos ir reikia gilinti savo žinias įvairiose sferose, ypač tose, kurios neša tavo pinigus ir atneša naudą žmonėm. Ir aš dabar susikoncentravęs, čia toks insaidas jums bus, kadangi jūs žiūrėjote iki pongalais kem penktos beveik minutės, tai reiškia, aš jums duosiu tokį bonusą. Žiūrėkit. Spalio 13-14 dieną mes esam rezervavę Litexpo didelę salę. Salė sutalpins iki 500 žmonių ir aš rengiu, kad pragalvoju, sakytims ar ne, iki galo, sakykime, netgi viską. Aš rengiu verslo akceleratorių. Aš rengiu Business Accelerator kursą. 2 dienų mokymai, bet mokymai praktiniai. Nebus ten daug teorijos. Mes nekalbėsim apie orą, apie materijas, apie dvasias, apie sielas, apie dar kažką. Tai konferencija ir workshopas, tai yra dirbtuvės skirtos ne tam. Tai dirbtuvės, tai workshopas skirtas būtent tam, kad žmogus, kuris arba A, jau turi savo verslą, bet jisai yra gan jaunas arba gan mažas ir jisai nežino, kur jo yra klaidos, ką daryti, kaip pasisamdyti žmogų, kas su juridinius asmeniu savo daryti, kaip geriau sutaupyti legaliai mokesčius, kaip reklamuotis, Google'as, Facebook'as, growth hacking'as, e-prekyba. Arba žmogus, kuris tik tai svarsto apie nuosavą verslą, bet nežino, nuo ko pradėti. Žinokit, kada aš ieškojau verslo kursų savo Zeus Academy platformai, aš nesuradau nieko itin super kokybiško, kur būtų žingsnis po žingsnių viskas būtų nurodyta. Tokio tiesiog nėra arba aš netradau, bet aš, žinokit, tikrai stengiausi ir ieškojau. Todėl, sakykime, nuo to vat, viso, nuo to skausmo aš supratau, kad reikia padaryti konferenciją, sukviesti praktikantus, sukviesti žmonės, kurie patys tai daro, kurie patys yra verslininkai arba savo srities specialistai, kurie ne tik tuščia žodžiauja, pila iš tuščio į keurą, ne tie, kurie pasakoja daug vandens, bet tie, kurie praktiškai jums duos naudingos informacijos. Daugiau nenoriu atskleisti nieko apart pašnekovų, tai yra būtent žmonių, lektorių, dėstytojų, kurie bus to seminaro metu, tos konferencijos metu. Žiūrėkit. Nepasakosiu kol kas vardų, nesakysiu jums, bet žmogus. Vienas iš žmonių bus teisininkas, žmogus turintis didelę apskaitos kompaniją, kuris padeda žmonėms ne tik su apskaita, ne tik su buhalterija, bet ir teisiniais klausimais. Papasakos apie juridinius statusus, MB, AB, individuali veikla ir taip toliau. Ką geriau pasirinkti, kur galima geriau sumokėti mokesčius, jeigu jūs darot, pavyzdžiui, kavinę, ką geriau pasirinkti, o jeigu jūs pardavinėjat kursus, o jeigu jūs esat asmeninis treneris, o jeigu jūs esat tapytojas, ką jums geriau pasirinkti, kaip juridinį statusą ir apie visus mokesčius. Pirmą ir paskutinį kartą. Kas yra PVM'as? Kas yra PVM mokėtojas? Kas yra iš vis tas mokestis, pridėtinis vertės mokestis? Kas tai yra? Kiek mes sumokam valstybei? Kokie yra mokesčiai? Kaip geriau daryti, sakykim, ar kurti santykius su darbuotojais, darbinti juos, arba galbūt jie galėtų jums tiesiog atlikti kažkokią tai paslaugą ir jūs galėtumėt jiems išrašyti sąskaitą, o jie pagal individualią veiklą galėtų jums išstatyti sąskaitą ir jūs sutaupytumėt mokesčių. Apie visą tai papasakos žmogus. Viskas vėlgi bus legaliai, teisėtai, be jokių sukčiavimo, apgaudinėjimo ir taip toliau. Po to, vienas iš lektorių bus žmogus, kuris jums papasakos apie Facebook reklamą ir papasakos apie growth hackingą.
Tai yra būtent tas dalykas, kurį vat, aš dabar mokysiuos iš Brendono Brušaro. Tai yra, kaip padaryti tunelius, tai vadinamus funnelius, kaip per piltuvėlį praleisti visus savo klientus susidomėjusius, kaip gauti mailing listą, kaip padaryti pirmus pardavimus, kaip reklamuotis Facebook'e, ką kurti, kaip kurti, viską papasako žmogus. Dar kitas žmogus, dar vienas lektorius, jisai papasakos jums apie networkingą. Mes su šituo žmogum susitikom per pardavimų formulę šiais metais, kurioje aš prieš 2000 žmonių turėjau savo prezentaciją, savo paskaitą. Mes su juo susipažinom ir supratom, kad pas mus yra bendri taškai ir mes galim kažką padaryti įdomaus. Tai mes penktadienį įrašėm su šituo žmogum kursą apie networkingą. Kaip apsupti save tinkamai žmonėmis. Kaip ateiti, sakykime, į konferenciją, į susitikimą, į vakarėlį, į vaikų gimtadienį, į draugų gimtadienį ir sumedžioti savo tinkamą kontaktą. Kaip paspausti ranką, kaip pralaužti taip, ledus, icebreakerį kokį pasakyti, kaip bairiuką numesti, kaip paspausti ranką, kaip paduoti vizitinę, ką daryti, jeigu neturi vizitinės, ką daryti, jeigu žmogus neturi vizitinės, kaip medžioti žmonės, kaip jūs, pavyzdžiui, norit, jums būtinai reikia surasti šios kompanijos vadovą, nes jis yra jūsų potencialus didžiulis klientas. Ir jam bus gerai ir jums bus gerai. Kaip jums jį sumedžioti? Jeigu jis neatsako e-mailus, jeigu jisai nekelia ragelio, jeigu negali niekas iš pažįstamų jūs suves kartu. Bet jūs žinot, kad, pavyzdžiui, tas bičas bus konferencijoje. Jūs pasiruošėt ir apie tai viską papasakos Mindaugas. Ir Mindaugas dar palies labai svarbią temą nauji ryšiai versle. Kaip surasti partnerius. Vėlgi, partneriai, teikėjai, networkingas. Kaip apsupti save tinkamai žmonėmis, kaip gauti to arba kito žmogaus, kad jis norėtų su jumis bendradarbiauti. Dar kitas žmogus papasakos iš mentalinės pusės, kaip perlaužti save, kad kai visi sako, kad oi, tai dabar visi verslininkai, kaip tu čia dabar nieko nežinai, neturi patirties ir dirbsi, pavyzdžiui, treneriu. Arba dabar pasakosi, kaip sukurti online produktą. Arba dabar, nežinau, būsi suvyrintu, arba dabar atidarysi įmonę suvyrintuju, kuri teiks tokias paslaugas. Arba dabar padėsi žmonėm reklamuotis Facebook'e. Arba dabar pradėsi kurti video. Arba dabar pradėsi photoshopint, fotografuot, filmuot, dar kažką. Tai tie, kurie galvoja, kad žmogus turi pradėti savo veiklą jau su didžiuliu bagažu, fotografas turi pradėti teikti savo paslaugas tik tai 10 metų fotografuojant. Jūs suprantate, kad čia yra kažkoks disonansas. Jūs norite, kad žmogus pradėtų savo veiklą, jau turėdamas patirties. Bet jisai patirties turės tik tada, kada pradės savo veiklą. Tai o tam, kad perlaušyt visus šitos ledus ir kad psichologiškai tinkamai nusistatyt, bus žmogus, kuris apie tai ir pakalbės. Taip pat bus žmogus, kuris papasakos apie darbuotojų paiešką ir komandos formavimą, kitas žmogus papasakos apie Google ir dar vienas žmogus papasakos apie finansavimą. Iš kur surasti pinigų pirmam savo verslui, pirmas savo investicijas surasti, crowdfundingas, žmonės. Papasakos apie viską. Draugai, 2 dienų bus mokymai. Kol kas nieko jums nesakau, kur pirkt bilietus, kada pirkt bilietus, kokia jų kaina. Viską dabar sėdžiu, dėlioju. Jeigu jums aktualu ir jūs nenorite praleisti šio renginio, tai video prašyme bus forma, užpildykite, palikite savo elektroninį paštą ir kada pasirodys pirmi bilietai, pigiausi, geriausi, už geriausią kainą bilietai, tai žinokit, aš jums atsiųsiu elektroninį laišką ir jūs galėsite sudalyvauti spalio 13-14 dienomis vykstančioje konferencijoje. Taip, viskas, draugai, viskas. Žiūriu, kad virš 50 minučių mes su jumis pabendravom. Jūs turbūt nežinau, ar girdėjot, nes čia mikrofonas, čia yra pilvas ir jisai pradeda urgst. Man atrodo, urzgė. Tai užsisakysiu maisto, pastaruo metu pasėdau ant Fresh Posto. Fresh Postas tai vieno iš sporto entuziastų atidaryta, sakykime taip, kavinė, jeigu galima taip sakyti, kur tiekiamos yra salotos. Salotos labai geros, superinės, man, pavyzdžiui, labiausiai patinka, to netgi jums pasakysiu, kaip vadinasi, ir užsakysiu, salotos su lašiša ir taip, draugai, labai greitai, žiūrėkit. Salotos su lašiša ir pesto makaronais. Wow, iceberg salotos, špinatai, sultinės, pesto makaronai, kepta lašiša, pomidorai, kedrinės, pinijos, pesto užpilas. Super. Ir dar yra salotos su kepta lašiša ir pankuliu. Sučiai tas pas, tik tai kitas užpilas yra medaus ir garstyčių, moliūgių sėklos yra ir pankulis. Super. Vėlgi, per voltą, draugai, atsisiųskit programėlę, linkas aprašymė, įveskit nuodos kodą ZIZAS ir pirmam užsakymui gausite 6 eurų. Nuolaida. Pavyzdžiui, susiskysit maisto, kaip aš dabar, pavyzdžiui, sakau, maisto 23 eurai. Tai su nuolaidos kodu jūs gausite
jums reikės susimokėti 17 eurų vietoj 23. Užsisakysit maisto už 10 eurų, su mano nuolaidos kodu, reikės susimokėti tik tai 4 eurus. Vėlgi, susirinkat penkiese draugų kompanijoje, jūs užsakėt, draugas užsakė su šito kodu, dar kitas draugas užsakė su šito kodu ir sutaupėt nemažai pinigų. Viskas, draugai. Visiems jums ačiū, dėkuoju, kad perklausėt iki šitos vietos. Pažiūrėkit būtinai į video aprašymą, tenais nemažai nuorodų jums įmesiu ir susimatysim. Susimatysim po savaitės, nenoriu jums nieko prižadėti. Labai bus smagu pasižiūrėti jūsų laikų, dislaikų skaičių, patinka jums toks formatas ar ne. Komentaruose būtinai parašykite, ar jums patinka ar ne, nes aš turiu žinoti. Vėlgi, jeigu nebus grįžtamo ryšio, tai suprantu, kad aš tarsi transliuoju į bedugnę, į niekur, tai visiškai tas nemotyvuoja, neskatina ir jeigu bus prasti komentarai arba, sakykime, mažai peržiūrų, perklausimų, tai nežinau, ar sekančią savaitę pasirodys toks video. Ir atvirkštinis variantas. Nemažai komentarų, gerų komentarų, iš tikrųjų, nuo širdžių, jeigu jums patinka, tai parašykit. Nemažai laikų, santykis laikų, dislaikų, tai bent jau 4-5 savaitės, kas savaitę norėčiau išleisti po tokį vat video. Trumpą, sakykime, pasakojimą apie savo gyvenimą, kur poilsiavau. Šiais metais aš poilsiavau 2 kartus Italijoje, buvau vieną kartą JAV ir vieną kartą Norvegijoje. Tai turiu ką papasakoti, parekomenduoti jums. Ir apie knygas su jumis kalbėsim, apie įvykius, apie verslą, apie serialus, apie filmus, apie technologijas be abejo. Rugsėjas bus labai vėlgi įdomus technologijų atžvilgių. Ir šią savaitę, pavyzdžiui, Samsungas padarys savo didelę prezentaciją. Man technologijos yra labai labai įdomios, nors ir nesu specialistas šitoje sferoje. Viskas, draugai, laukiu jūsų komentarų, laukiu jūsų laiko ir susimatysim, tikiuosi, kad susimatysim sekantį pirmadienį, sekančią savaitę. Iki!